Tikrai čia reikia gal ne keisti pačius prioritetus, bet visų pirma keisti pačios politikos įgyvendinimo stilių, nes mes žiūrėkime, prezidentas Nausėda, pavyzdžiui, pasiūlo Jungtinių Amerikos valstijų viceprezidentei Kamalai Harris atvykti amerikiečių kariams, nes čia gražios merginos. Arba vokiečių brigada sulygina su, kad tai nėra mergina, kurie prie pasikviesi prie ežero. Tai man toks įspūdis, kad prezidentas solidžiai netlieka savo pareigų arba užsienio politiką vykdo kaip suteneris. Tai to tikrai neturėtų būti, tai visų pirma solidumas.